No. Double, double. Yesterday told me your story and it was very inspiring, and I've heard just a little bit of that story. Would you be so kind as just to share your story, where you came from, how did you manage to come to LA, and what do you do for a living? I'm from Turkey originally. What I did is in 1995 I moved to New York and why? At that time, I was actually still in college, right? I was still studying, and I started working with this company, and I started dating with this guy, and he said that I'm going to move to New York. You want to move with me? And I said, okay, I'll move with you. And then as we started working together, it was a film company. We were doing production and distribution. The company grew. We started doing a lot of businesses in Eastern Europe, actually. We started opening offices in Romania, Bulgaria. And then in 2001, we decided to move to LA because this is where the business was, right? All the industry was here and the Hollywood was here. But I wasn't, you know, like, I like the business side of the movies. I'm very creative, but I wasn't into Hollywood, that crowd, as much, you know? I was like, I don't know if this is my crowd. I don't know if this is what I want to do. I wasn't sure. So slowly I was interested in different things. I was always interested in art. So I went to school again here, UCLA. I studied graphic design. I don't know, I wasn't happy. I wasn't sure what I was doing, but I didn't know how to get out of it too. You know, I had a little child, I had a son. It was a routine. It was a routine, and it was comfortable in a way, you know, like I had a very comfortable life. We live in a beautiful house, I'm in LA, you know, like I was actually on my way out from home to pick up my kids, right, from school. So the doctor calls, I have like literally like 10 minutes to get out of the house, otherwise I'm gonna be late. So he starts telling me, like, we found cancer in your, you know, like in the biopsy, you need to do a mastectomy. And then I was like, it's like everything is like blurry. I don't even understand what he's saying. I'm like, all I'm thinking is like, I need to go pick up my kids. I cannot risk anything, right? I cannot. I have, my daughter was like 4 years old and then my son was like 12. So I said, like, I cannot risk anything. I'll just do whatever. I'll do the alternative therapy. I'll do the Western. I'll do the surgeries necessary, all the way I'm going to remove. So I did everything. So this was like almost 4 months of back-to-back surgeries. And also like, but I was never in a way like, I'm going to die. I never thought I'm going to die, right? I never thought about that. I thought like, this happened for a reason. But later when I thought about it, I said like, I was asking for a story and I get my story. Life is only 10% what happens to you and 90% how you react to it, how we take it, right? So it's all about us, our choices. So just make the right choice and move out of your comfort zone and don't settle. Don't settle. Thank you for sharing. Give me a hug. Thank you. So sweet. Thank you. Ką tik numynėm 10 mylių į priekį, 10 mylių atgal, tai 32 kilometrai. Nuo šiol vadinkit mane lobsteriu. Nu ir sėkit, tu buvom big mau. Tik dabar galbūt fat ass big mau. Oh yeah. Žinai, kiek iš viso? Nu. 13 mylių. 13 mylių? Jo. Į vieną pusę. Nu, šiandien, kaip išvarėm, mes skaičiuojant iš šiai Santa Monica, į susitikimą, tai kažkur 20 mylių bus sumoje. Nu, tai 32 kilo, sakau, nu. Tai visi užmygo, visi mano prenumeratoriai. Kur tu čia pezėjai? Kaip tave dabar aš noriu pasiūsti vienoj vieton, kad tu kažką paveiktum. Nes tu šiksi. Ką? Tu nori, kad aš Nu, tu nori, kad aš tave palikčiau su Tuliku. One on one. Klausykit, būkit gerai, parašykit. Tu irgi fucking lobsteris. Parašykit, kas nors, ar jisai yra panašus. Nelys. Atsiprašau. Pasirašykit, kas nors, ar jisai yra panašus į Fidelį Castro. Tik tai šitas turi vaikus. Nelys. Va, šitai, va. Nelys. Po šitos kelionės aš nenoriu, kad tu su manim net nesikalbėtų. Aš ką tik perrašiau tavo numerį kitur. Tu gyveni kitur. Lauke. Sėkmės. Gerai, dar viena įdomi istorija tame, kad aš nudegiau. Aš nudegiau ir kremo nuo įdegio, arba įdegiui neturėjau. Bet žiūriu, kad pas mus viešbutį yra paliktas šampūnas, muilas yra toksai losjonas. Aš užtepiau ir viskas buvo ok, bet
Va, losionas. Tokį tepėjai? Nauja buteliuką padėjo? Jo, nice. Jau galėsi vėl turi. Aš užsitepiau ir mes nuėjom imti to interviu pas moteriškę. Ir aš pradėjau prakaituot, ir pradėjau losionas tekėti akies, ir aš pradėjau šaroti, aš pradėjau merkti. O, žiūrėk jo. Ir man pradėjo graužti akies. Neturim jėgų, Bigmo suveda duomenis ir varinėsim su elektro paspirtukais. Kaip aš nemoku vairuoti, dešinė ranka. Jo, aš negaliu vairuoti dešinę ranką, o kairę negaliu jums filmuoti. Fuck! Ką daryt? Žinau, kad būtent būnant JAV reikia būtinai užeiti į In-N-Out. Vedu vat vaiką papusryčiaut kažko normalaus maisto. Nu, kas sveikesnis jisai būtų, nes tu dabar toks kūdas kažkoks labai. Pasakyk, kad pralaimėjau. Pralaimėjau. Džiaugis, kad aš tokį neprabangų renkuosi. Susitarimas buvo, kad aš nesikeiksiu ir maždaug praėjo kokias 6 minutės. Ir aš sakau, tai puhu, jie. Yeah. Ir iš karto pas mane minus 20 baksų. Bet jeigu jisai pasikeiks, tai mes valgysim desertuką. Bet jisai niekada, žino, kad per 10 dienų nesu girdėjęs iš jo burnos kažkokio tai keiksmų. Jeigu nukristų telefonas, o nėra, aš manau, kad būtų pirmas kartas, kada tu keikies. Ir simfonija. Nyku. Pabaikit komentaruose. Bet geras, ne šitas? Jūri geras. Nu, parodysiu, kebra, kas čia. Pas mus nemačiau, draugai, tokių bairių, bet net negaliu apibūdinti, kas per skonis. Va šitas. Šitas žiūri geras. Čia sveiko maisto. Sveiko maisto entuziastams. Čia yra double-double. Kaip tik po sužinojimo... Čia mano bulvės. Tai jums kas? Galai ragauk, review padarysi. Tai sužinojom, kad laimėjo Žalgiris, galim sveikai pavalgyti. Ja. Kauniečiai ir ne tik visus sveikinam. Tam, kad YouTube sulaukti daug peržiūrių, dar yra viena tokia rubrika, kai review. Taip pasakau. Nesvarbu, ką darai, ar matai. Review, skanus. Neblogas, skanus. Ir ypač skanios bulvės. Gerai, kad nėra daug druskos. O. Daug. Bet popieriausio nereikia valgyti, galima palikti. Nevalgo. Aš netaip kaip su. Nu ką, atvykom pagaliau mes iki Los Andželo. Labai pergyveno Richardas toksai, rašė mums į Instagram'e, sakė, nu važiuokit jūs ten ir ten, nu tai sakau, Povilai. Reikia važiuoti, jeigu jau sako Richardas. Tai va, čia yra Dolby Theater, kitai vadinaus dar Kodak Theater. Labai didelis kino teatras, Avengers'ai, rytoj einam Santa Monikoje į Max'ą pasižiūrėt. Ir va, prasideda, ateik, žiūrėk, prasideda žvaigždžių alėja. Russell Crowe yra, žiūrėkit, iš karto suradau. Anthony Hopkinsas, Kevinas Kosneris. Nu čia, dabar jums bijau sumiluot, bet jų yra tikrai šimtai šitų žvaigždžių. Ir kai jūs norit surasti kažką labai įdomaus, tai užsiknisat. Vitakeris, super iš tikrųjų aktorius. Deimonas. Petrauskai, nerandu tavo. O tai sakyk, tu esi... Mano kitam gale. Ten jau prie aukščiausių, ten kur prie Oscarų. Pirmų, kurie yra sudėti. Va. Savo gėjo, bet gėjo. Aš turiu apsą nuorodą, kur tiksliai. Surasim, ne? Jo. Let's go, man. Let's go, man. Kažkas iš jūsų ieškosite Arnoldo, be abejo, legendinio Arnio. Žvaigždė, tai jinai yra kaip tik prie Guinness rekordo muziejaus. Povilas dar tenais, jisai mėgėjęs paskaityti. Man asmeniškai nepatinka Guinness rekordo knyga. Nu tiesiog, vat, ne man ir viskas, man nebeįdomu. Aš nuo jau šalimais esantį McDonald'ą pasiėmėjau kavos ir mes dabar varysim į štai Wax Museum. Pasižiūrėsim, tikiuosi surasiu ten mano idolus, tai reiškia surasiu ten DiCaprio, surasiu Scorsese, surasiu Stallone, surasiu McConaughey, Willą Smithą be abejo surasiu, Timberlake'ą, nes man Timberlake'as labai patinka. Man patinka tai, ką jis daro, man patinka jo muzika, man patinka tai, kad jisai padarė karjerą nuo boys bando kažkokio tai iki rimto, gan neblogo aktoriaus ir tikrai labai gero atlikėjo. Tai va.
Hollywoodas, draugai, Hollywoodas. Pamenat, filmuose dažnai rodydavo būtent vat štai tokius policininkus. Va, prašau, visi dar turėtų šokti, ne? Turėtų turėti ausinės ir turėtų šokti. Ne. The foulest stenches in the air. The funk of 40,000 years. And grisly ghouls from every tomb are closing in to see you. No mere mortal can resist. Nežinau, kiek iš jūsų pamino tą laidą, bet man atrodo per Lanką vis tą rodė būdavo Believe it or not, Ripley's. Gali tikėti, galite tikėti, galite ne, berods tą laidą vadinasi. Ir mes dabar atėjome į tą muziejų, kur yra būtent Ripley muziejus. Ir toj pradėtųsiu jums įvairiausių įdomybių. Vat šitas bičas vedė tą laidą, paminat? Va jisai. Nežinau, mano vaikystės legenda. O čia tie frikai, paminat? Pačioj pradžioj būdavo toks intro su tokiais frikais. Prisipažinkit, parašykit komentaruose, kiek iš jūsų vaikystėje bandėt pagauti savo šešėlį. Aš nuolatos bėgiodavau pas močiutę kaime ir vis bandydavau pagauti tą savo šešėlį. Ir štai čia, būtent yra šitoje vietoje, taip suteikiama tokia galimybė pagauti būtent savo šešėlį. Reikia tik tai paspausti mygtuką ir... Position yourself against the opposite wall and strike a pose. Don't look into the flash. 5, 4, 3, 2, 1. Now check your shadow on the wall. Jo, va čia yra mano shadows. Prastai matosi. Mane labai vilioja šitas raudonas mygtukas ir aš nežinau, ką su juo daryt. Du filmai pakeitė. Pakeitę žanrą iš tikrųjų, be abejo, Jigso, tai yra So, atsiprašau, So, Pjuklas ir, nu, man amerikietiška versija patiko labiau, Skambutis. Randamės Gineso rekordų muziejuje ir krepšinis. Krepšinis, aišku, yra visada įdomus ir žiūrėkit, jauniausias žaidėjas, kuris kada nors pasirodė NBA aikštelėje, juodoji Mamba. Kobe Bryantas, mano buvo mėgiamiausias žaidėjas, turėjau jo marškinėlius, kai buvo mažas, 8 numeris dar tada jo buvo. Po to užaugo ir turėjau jį jau 24 numeriu. Tolas, tai aukščiausias, žiūrėkit. Paralimpinis, taip. Jo, most points in an NBA career, daugiausia taškų be abejo, Karimas Abdul-Džabaras. Vienose rungtynėse be abejo, 100 taškų, Chamberlainas. Ir daugiausiai čempionų titulų turinti komanda Boston Celtics. 16 titulų. Man atrodo, antroje vietoje jau yra Lakers. Taip, kas čia? Kas čia pas mus įdomaus? Highest NBA career average. 10 tūkstančių taškų. Jau. Draugai, šiandien yra ketvirtadienis ir šiandien yra Avengerių premjera. Ir mato, čia yra Čenys kino teatras. Tai vat būtent čia ir surenda visos žvaigždės. Raudonasis kilimas. Ir aš jau šitam džentelmenui sakiau, kad šiaip tai duchai galėtų ir mane pakvies. Bet ką aš žinau. Aš paėmiau turbūt du bilietus ir pamečiau juos. Mus pakvietė. Nu tai tu, jeigu esi mano asistentas, tai būk pastabesnis. Aš labai atsiprašau, Aš einu ką nors vėl padarysiu, kad gautume... Na va, eik pramuš, kad aš ten stovėčiau. Viskas tarkoja. Iš kur jūs? Iš Holivudo? Iš Holivudo. Vadimai iš Holivudo. Viską to sutvarkyti. Ir Vadimas norėtų kavos. Na, su pienu ar ne? Su pienu. Vieną cukraus. Gaila viškai, kad jau išvyksta mane. Don't wanna talk about it, Gerai, tai nefilmuoju tada.